išvarža yra tiesiog stuburo dekompensacija. Tai nėra ta patologija, kuri, vadinkim, pasako, kad mes negalim judėti. Mes tiesiog tada dažniausiai jau turim kreiptis, jeigu jau taip įvyko, turim kreiptis į profesionalus ir turim pabandyti atrasti, koks judesys mums tinka, kaip mes galėtume pradėti judėti. Tai šiuo atveju mes šiais laikais turim daug sistemų, kurios dirba su šiom problemom, nes, kaip aš minėjau, tai išvarža yra kaip dekompensacija arba iš kitos pusės kaip stuburo senatvės požymis. Tai vėlgi, jeigu jau visiška katastrofa ir ten yra dirginiminiai nerviniai elementai, tai čia ir chirurgija gali padėti. O po to vis tiek grįžtam prie to paties, kad stuburą kaip organą reikia retreniruoti vertikaliai apkrovai. Tai vėliau tada galima, jeigu leidžia žinių lygis, pradėti, vadinkim, kartais ir pačiam nuo labai primityvių, atsargių judesių, gulimoje arba klupamoje padėti, kada stuburas yra nukrautas. Taipogi galima išnaudoti vandenį, nes kada mes esam vandenį, vadinkim, virš pečių juostos truputėlį, tai kūnas sveria grubiai apie 15% to, ką jisai sveria sausumoj. Tai vėlgi tas judesys yra ženkliai saugesnis. Bet jeigu jau grįžtam prie to paties, jeigu jau vyko dekompensacija, dažnai profesionalo pagalba gali būti reikalinga.